Tai buvo aktyvus visuomenės veikėjas, deputatas, komunistas. Liaudės Seimo deklaracija apie Lietuvos paskelbimą Tarybų socialistinę respubliką sutvirtinta jo parašu. Šiaip lietuviškai išvertus lotynų kalbos žodį kolaboravimas, tai būtų bendradarbiavimas. Tai žodis kolabore, nu, tai bendradarbiauti, tai jisai iš tikrųjų turi tokią reikšmę, kad yra bendradarbiavimas su šitą kraštą pavergusiai žmonėmis. Ir turi labai neigiamą konotaciją, nes akivaizdu priešui užėmus kažkokią tai nepriklausomą valstybę ar kažkokią tai provinciją, didžioji dalis gyventojų žinoma laikosi tyliai, stengiasi vengti bet kokių santykių su tuo okupantu, o reiškia yra žmonių grupė, kuriem atsiveria galimybės kažkaip save realizuoti, kurių gal šiaip ir nebūtų. Tačiau kolaboravimo sąvoka gali būti taikoma ir laikotarpiu iki tos okupacijos, nes akivaizdu, kad jau 20 amžyje, o tai ir ankstesniais laikais, prieš vykdant kažkokius tai planuotus veiksmus, yra paruošiama kažkokia grupė žmonių, jinai populiariai vadinama penktoji kolona, kuri dėl įvairių priežasčių, dėl asmeninės naudos, dėl pažiūrų, dėl įsitikinimų, dėl tam tikrų ryšių su to okupacinė kariuomenė, okupacinė valdžia, jie aktyviai pradeda bendradarbiauti ir tai gerokai palengvina okupantui sąlygas užvaldyti šitą kraštą, nes neturėdamas vietoj palaikymų jis turi labai ribotas galimybės. Taip atrodo, kad karinė jėga viską lemia. Iš tikrųjų lemia gebėjimas užvaldyti arba kaip sakyt, praryti tą kraštą, suvirškinti jį. Ir va tie vietiniai kolaborantai, jie padaro labai daug neigiamo tokio darbo. Jie tarsi pateisina tą okupaciją, bando atrasti argumentų, kodėl čia reikėjo tos okupacijos. Bando pateikti, kad jie atstovauja visą tautą, kad čia išvadavimas nuo kažko tai yra. Ir šitie žmonės yra labai pavojingi ir natūralu, kad pasikeitus laikams ir kraštui atgavus vėl savo nepriklausomybę, natūraliai su tais kolaborantais yra kovojama. Kovojama ir partizanijos kovos sąlygom iki to išlaisinio, o ir vėliau išlaisinus tai yra vykdomi teismai. Ir tie žmonės yra paprastai baudžiami ir labai griežtai, todėl kad tai jie darė jau ne dėl to, kad juos privertė tas okupantas taip elgtis, bet dėl to, kad jie patys iš savęs tą darė. Nes natūralu, kad okupuoto krašto gyventojai, jie turi kažkokį santykį su okupacinė valdžia nustatyti, nes jiems reikia valgyti, gyventi, atlikti ten kitus tokius rutinius dalykus, tvarkytis dokumentus, bet tai nelaikoma kolaboravimu. Ta prasme, yra tam tikra atskirtis tarp tų dviejų. O čia jau kolaboravimas, tai kur jau savo iniciatyvą su pasiūlymais, su prisėmimais visokių būtinų, net nebūtinų pareigų, siekiant padaryti karjerą kažkokią. Tai dėl to kolaboravimas yra ypatingai neigiamas reiškinys ir kiekviena valstybė save gerbinti, jinai vis tik turi įvardinti tos kolaborantus ir juos pasmerkti. Priešingu atveju, jaunoji karta darys išvadą, kad taip reikia daryti ir čia tik tai svarbu ieškoti savo naudos. Dar turiu pasakyti, kad pas kolaboravimo suvokimas, jisai Lietuvoje atsiranda labai vėlai, tik 18 amžiaus pabaigoje, kada reiškia, nes anksčiau buvo tai kaip ir bajoro teisė pasirinkti, su kokia užsienio valstybė bendradarbiauti, tai buvo manoma, kad tai nėra taip labai svarbu, o jau 18 amžiaus pabaigoje atsiranda išdaviko samprata ir kolaboranto. Ir va tie Kosciuškos sukilimo metu, reiškia, keletas žmonių nuteistų, ir ten pakartų, reiškia, jau yra laikomi va tos naujosios kultūros apraiška, kuri akivaizdžiai reikalinga ir šiandieną, todėl mes apie tai turime kalbėti, smerkti ir imtis veiksmų, kad kolaborantai nebūtų, reiškia, įstatomi vieną gretą su žmonėmis, kurie tiesiog ten gimė, gyveno arba kaip nors elgėsi, kaip jau irgi tos išeities, kaip okupuotas kraštas privalo elgtis. Dar norėčiau pasakyti keletą dalykų dėl Petro Cvirkos jau konkrečiai kaip žmogaus, kad diskusija, kuri vyksta mūsų visuomenė, yra nulemta iš tikrųjų žmonių nežinojimo, kokio masto buvo tas kolaboravimas.
Nes dažnai yra priima tokia švelni forma, kad tai buvo tiesiog žmogus, turėjęs kokias tai savo pažiūras, prijautę socialistiniai minčiai ir suklaidintas, nežinojo, ką daro. Ir štai tenai buvo balsavo, pasisakė, reiškia, paskui galbūt net ir nusivylė. Ir tada labiau iškeliamas į literatūrinis talentas ir taip toliau. Bet čia yra kita situacija. Čia kalba apie žmogų, kuris tą kolaboravimą vykdė jau gerokai iki 1940 metų. Tai yra sąmoninga ardomoji veikla, kuri natūraliai turi būti pasmerkta. Taigi mes turėtume šitoj vietoj kaip ir išdiskutuoti tos principus, kaip atskirti kolaborantą nuo žmogų gyvenusio okupacijos sąlygom ir tikrai nestatyti jį į savo didvyrių ar gerbtinų žmonių sąrašą. Kalbės Respublikos prezidentas Justas Paleckis. Sveikiname Sovietų Sąjungos valstybės galvą Kalininą, vyriausybės galvą Molotovą. Sveikinam Raudonąją armiją ir jos vadus maršalus Vorošilovą ir Timošenką. Sveikiname Sovietų Sąjungos tautų ir viso pasaulio proletariato genialųjų vadą Josifą Visarionovičą Staliną. Товарищи, большой радостью встречаем мы сегодня полномочных представителей Литовского народного сейма. Граждане Красной Москвы, надежды всего мирового пролетариата, что литовский народ хочет и должен быть полноправным членом Великого Советского Союза. Matot, reikia atskirti du dalykus. Reikia atskirti rašytoją, literatą, publicistą ir politiką. Ir, taip sakant, politinė jo veikla, tai yra vienas vertinimas, literatūrinė veikla, kitas vertinimas. Jo, sakysime, angažavimosi Sovietų Sąjungai ir taip sakant, tam revoliuciniam judėjimui, jie taip sakant, buvo juntama jau nepriklausomos Lietuvos laikais gerokai anksčiau. Trečias frontas faktiškai tai buvo tam tikra platforma literatūroje, kultūroje šitos Sovietų Sąjungos įtakos, skvarbos, plėtros ir taip toliau. Tai neveltui žurnalas buvo uždarytas, Cvirka buvo vienas iš ten pagrindinių veikėjų. Na ir žinoma, jis buvo, nežinau, kai kas gal kitaip vertina, bet aš vertinu, kad Cvirka kaip rašytojas vis dėlto talentingas buvo. Jo reiškia, net ir jeigu imsi tą žemę maitintoją, kuri yra, sakysime, labai jau taip ideologiškai angažuota ir orkestruota pagal Sovietų Sąjungos ideologinius, taip sakant, reikalavimus, ji vis tiek parašyta su nepaneigiamu talentu, o ypač ankstyvojo kūryba, Saulėlydis sniego valsčiai, vaikams, cukriniai avinėliai yra
gero lygio beletristika. Bet, reiškia, kaip politinis veikėjas, jis yra faktiškai, čia teisingai buvo Valdo Rakučio paminėta, kad yra kolaborantas, tai nėra jokios abejonės. Jis buvo atpažįstamas kaip kolaborantas jau ir Lietuvos rašytojų, ir žurnalistų. Čia yra jo karikatūra išspausdinta dienraštyje 20 amžius, likus maždaug mėnesiui iki okupacijos. Ir čia yra prierašas prie tos karikatūros, čia yra Petro Cvirkos ir Liudo Giros, taip sakant, profiliai atpažįstami, ir parašyta svetimas, bizūnas, vis tiek geriausias kai kurių rašytojų įkvėpimo šaltinis. Reiškia, nu va tokia batlaižystė, ji buvo matoma jau Lietuvos laikais. Tai už šitą karikatūrą Sovietų Sąjunga pateikė diplomatinį demaršą, įteikė protestą, reiškia, Lietuvos vyriausybei, kad ji nustatinėja Lietuvos visuomenę prieš Sovietų Sąjungą. Ir redaktorius šito laikraščio buvo iš karto areštuotas 40 metų Liepos 11 naktį iš 11 į 12 dieną su pirmąja represijų banga ir pražudytas Vorkutoje, žuvo. Vat, bet labiausiai Petras Cvirka matomas jau kada įžengė Raudonoji armija. Štai, reiškia, jis čia vieną, aš keletą turiu laikraščio. Turiu keletą laikraščio iškarpų. O tai reiškia, vienas iš pirmųjų jo pasisakymų, tai yra birželio 18 dienos pasisakymas, galas provokacijai. Reiškia, Lietuvos valstybė, reiškia, nepriklausomybė, jis vadina kaip provokacija. Ir štai vat porą citatų. Lietuvių vyriausybės sluoksniai, dauguma pikčiausi Sovietų Sąjungos ir Lietuvių tautos priešai, visais galimais būdais ėmė sabotuoti tarp abiejų valstybių pasirašyto pakto vykdymą. Lietuvių vyriausybėje sėdėjo žmonės, kurie viešai be atodairos skatino provokacijomis ir diversijomis prieš Lietuvoj esantį sovietų garnizoną. Prieš tą garnizoną, kuris stovėjo SSSR Lietuvių tautos saugumo sargyboje. Tai sako žmogus apie slaptą, reiškia, susitarimą tarp Vokietijos ir Sovietų Sąjungos, kuris lėmė viso rytų Europos pasidalinimą ir užgrobimą. Tai čia vat jau 18 birželio. Tada, reiškia, yra birželio 27 publikacija Lietuvos aide žmonių atrankos reikalų. Reiškia, vėl citata, priespaudos, smurto, teroro režimas nukreiptas prieš Lietuvos liaudį, prieš jos teises pašalintas. Okupacija jis vadina, reiškia, nepriklausomybės režimo pašalinimu. Kardas, kurios metoniškoji plutokratija kapojo geriausius Lietuvos kovotojus už laisvę, pateko į liaudės rankas. Dabar tas kardas pakibo ties visų liaudės priešų galvomis. Tai va štai segregacija, atskirimas liaudės priešai, kurie jau yra raupsuotieji, kuriem galima kapoti galvas ir paleistas NKVD mechanizmas naikinimo Lietuvos žmonių. Vadinasi, yra Petro Cvirkos, reiškia, tuo metu, kada yra naktimis gaudomi žmonės, sodinami į kalėjimus ir kankinami, jis tos žmonės, reiškia, publicistikoje atitinkamai kvalifikuoja. Va čia yra prieš pasisakymas Petras Cvirka, reiškia, Liepos 17, prieš pat liaudės Seimo rinkimus. Klausė, reiškia, tiesoj. Ko galime mes pasimokyti iš Sovietų Sąjungos? Jis sako, kad darbo Lietuvos kelias tai yra vienas, nusižiūrėti SSR pavyzdžio, kur seniai panaikinta eksploatatorių klasė, kur visiems laikams išrauta galimybė vienam žmogui misti 100 ir 1000 žmonių prakaitų ir krauju. Jisai, reiškia, priima visą sovietinį režimą, Stalino režimą, kuris akivaizdus buvo vakarų Europoje, reiškia, kaip kraugeriškas režimas. Hitleris tuo metu dar buvo
tik tai pradėję savo krūvinus darbus. O Stalinas jau buvo nužudęs dešimtimis milijonų žmonių. Ir nepaisant to, Cvirka tokius dalykus. Nu ir toliau, nes nebecituosiu, komjaunimo tiesa jau vadinasi 40 metų rugpjūčio 24 dieną jau čia paskelbus, vadinasi, Lietuvos įstojimą į Sovietų sąjungą. Jis jau kalba kaip sovietinis rašytojas, kaip sovietinis pilietis. Nu ir jau čia net nepatogu skaityti tokią batlaižystę. Visur Stalinas, visur Stalinui, vadinasi, liaupsės ir taip toliau. Tai tiesiog reikėtų išleisti Petro Cvirkos publicistikos tomą. Nu ir būtų visas visų ūgių matytųsi žmogus. Dabar mes kalbam, reiškia, dengiamės cukriniais avinėliais, kada kalbam apie jo politinę veiklą. Lietuvos konstitucija, kurios veikimo metu Cvirka pasireiškė kaip politikas, labai aiškiai kvalifikavo tokias veikas. Ten buvo numatyta, kad žmonės arba žmonių grupės veikiantys slaptai arba atvirai, kurie nori dalį Lietuvos teritorijos atplėšti ir prijungti prie kitos valstybės arba pačią valstybę pavesti kitos valstybės naudai, yra baudžiami mirties bausme. Tai veikiantis baudžiamasis kodeksas tuo metu buvo. Na ir, reiškia, Lietuvos, ta vadinamoji liaudės vyriausybė, ji buvo dengiasi to figos lapeliu, kad ji veikia pagal, vadinasi, Lietuvos konstituciją, kurią, reiškia, sulaužė ir tiek Seimo rinkimus, reiškia, tiek visa kita. Bet, tai vat, kodėl jie bėgo taip sparčiai 41 metais? Dėl kad jautė, kad bus, taip sakant, pritaikyta, nes 41 metais paskelbus nepriklausomybę buvo gražintas konstitucijos veikimas. Konstitucijos veikimas su visa įstatymu, taip sakant, apimtimi. Tai čia vertinimas yra vienareikšmiškas. Jeigu mes paimsime dabar pogrindžio spaudą to meto, reiškia, antinaciniai, ten yra labai aiškus vertinimai tų žmonių. Ir Cvirkos, ir Venslovos, ir Salomėjos Nėries, ir visų kitų, kurie važiavo parvežti iš Maskvos, vadinamąją Stalino saulę, kur dešimtis tūkstančių žmonių tapo kankiniais, nužudyti buvo po kankinimo, šimtai tūkstančių buvo ištremti, sugriautas Lietuvos politinė ir ekonominė sankloda ir visiškai po karo paversta, taip sakant, skurdo šalim, kur turėjo 3 milijonai patogų gerą gyvenimą Vakarų Europoje. Tai vertinimas čia vienareikšmiškas. Atskirti politiką nuo rašytojo. Rašytojas, manau, jisai, taip sakant, gali funkcionuoti, bet kartu, jeigu jisai mokyklų programos nagrinėjimas, būtinai turi būti pristatoma ir jo politinė veikla. Ką jis darė? Taip kaip Hamsunas yra, reiškia, nepaneigiamas, bet jisai, taip sakant, atitinkamai vertinimas už simpatijas. Bet čia skirtumas tas, kad Hamsuno kolaboravimo laipsnis nepalyginamai buvo mažesnis negu Petro Cvirkos. Vykdydami darbininkų valstiečių valią, delegatai priėmė istorinį nutarimą. Lietuva paskelbta tarybinė respublika. Priimta ir pasirašyta deklaracija apie Lietuvos įstojimą į Tarybų sąjungos sudėtį. Seimo atstovų sprendimui pritarė visa Lietuva. Ir čia, prie teatro rūmų, ir už 50 kilometrų. Lietuvos tarybų socialistinės respublikos piliečiai. Vienam iš daugelį eilėraščių buvo pasakyta, kad išeinam saulės parnešti. Dabar, išvykdami į šią kelionę, mes, Lietuvos liaudies Seimo atstovai, galim pasakyti, kad mes išvažiuojam parnešti Lietuvai saulės, naujajai Lietuvai Stalino konstitucijos saulės. Tegyvuoja didžioji tautų draugystė, tegyvuoja Lietuva, didžiosios Sovietų Sąjungos šeimos narys, tegyvuoja didysis tautų vadas Stalinas.
ką aš nagrinėju daug metų, tai dabartinis Putino režimas ir dabartinė Rusija. Tai iš esmės aš galiu pasakyti, kam Petras Cvirka ir visi panašus, tiek istoriniai veikėjai, tiek jų vaizdavimas, tai yra paminklai, na ir visa kita, visas tas palikimas, kam yra naudojama ir kam reikalinga dabartiniai Putino Rusijai. Tai turbūt, kas bent kiek domisi Putino Rusija, turbūt bent jau yra girdėjęs tokį anekdotą, kad didžiausias istorijos mokytojas turbūt visam pasaulyje dabar yra Vladimiras Putinas. Nes jis kartais atrodo, kad niekuo daugiau neužsiema, tik tai istorijos mokymu. Tai nėra kažkokia, nėra kažkoks atsitiktinumas, tai yra, rodo, kokią svarbą Putino režimas teikia tai vadinamai istorijos politikai. Čia yra terminas, jisai tikrai nemano sugalvotas, tai yra istorijos politika. Tai yra tuo būdu, istorijos pagrindu, Putino režimas vykdo politiką. Ir jisai vykdo tą politiką ne tik tai viduje valstybės, tai irgi yra labai svarbu suprasti, kad, pavyzdžiui, nu, kodėl dabar yra visiškai atgaivinamas Stalino kultas Rusijoje. Tai tam, kad kontroliuoti visuomenį. Tai, na, sakykime, prieš šituos rinkimus apie Stalino kultą, kaip tokį, jau iš esmės, ta prasme, jį pradeda kultivuoti tokie žmonės kaip Rusijos užsienio reikalų ministras Lavrovas. Ne kažkokie paribiniai žmonės, o būtent aukščiausio lygio žmonės. Tai yra istorijos politika Rusijai yra būtent kontrolės mechanizmas tiek šalies viduje, tiek ir užsienį. Užsienyje, ką Rusija daro, yra toks angliškas terminas, jis vadinasi reflexive control. Tai yra, kas nežino, iš esmės tai yra būdas, kaip kontroliuoti visuomenės, iš esmės informacijos, sudarant informacijos lauką, kuris priverčia, pats tas informacijos laukas priverčia asmenis priimti jau savo pačių sprendimus. Čia reikia suprasti, kad tai nėra jau primesti sprendimai, tai nėra, na, privertimas, pavyzdžiui, Rusijos ar dar kažko, bet jau gyvendami žmonės tam informacijos lauke arba veikdami tam informacijos lauke, jie patys priima sprendimus, kurie yra naudingi, na, šiuo atveju Rusijai, bet iš esmės tai netgi kartais yra vadinama, kad tai yra Rusijos išradimas. Tai būtent šitos reflexive control dalis ir yra ta istorinė politika. Apie tai yra dar pakankamai nedaug šnekama, bet iš tiesų tai yra būtent šito metodo dalis. Kai yra sukuriamas kažkoks naratyvas, kad, na, pavyzdžiui, jeigu tai yra kalbama apie Lietuvos istoriją, tai Lietuvos istorijoje yra menkinama, visados yra menkima bet kokia nepriklausomybė, nesvarbu, ar tai yra mūsų atkurta nepriklausomybė, na, pradėkim nuo to savišaudė į savus, ką mes iki šiol girdime iš kai kurių net ir Lietuvos veikėjų. Bet lygas tas pats yra apie mūsų pokario kovą. Tai yra, kad ten nebuvo jokios kovos, ten buvo tik nusikaltėliai, žydšaudžiai ir visa kita. Lygiai tas pats yra apie 18 metų atkurtą nepriklausomybę. Na ir jeigu dar toliau eisim, tai nėra iš vis čia jokio Lietuvos valstybingumo. Jeigu dar paimsim kokią nors Dugino teoriją, tai buvo Baltoji Rusija. Čia buvo Kijevo Rusija, Maskvos Rusija ir dar neva ta Litovskaja Rusija. Tai yra daroma dėl labai paprastos priežasties, kad mums, na, aišku, kad didžioji visuomenės dalis, ir aš tuo tikrai tikiu, tam nepasiduoda, bet tiems, kurie pasiduoda va, tokiam naratyvui, jie ištrintų Lietuvos valstybingumą kaip tokį iš viso. Ir kam tai yra daroma? Tam, kad jeigu, arba kaip sakoma, kaip netgi ir tų KGB visų, generolų, netgi atsiminimuose, kas yra tas hibridinis karas, dabartinis vadinamasis, tai yra aktyviosios priemonės, kurių tikslas buvo pasiekti, kad atėjus karo momentui, nu, jisai teorinis, ir tada buvo teorinis, ir dabar jis yra teorinis, bet atėjus karo momentui, kad ta visuomenė, nes nesvarbu, šiuo atveju mes kalbame apie Lietuvą, bet tai galėtų būti ten kokia nors Afrikos valstybės ar dar kažkas, tiesiog nesipriešintų. Tai kai yra ištrėjamas tas nepriklausomybės kaip toks naratyvas, tai yra labai lengva po to ateiti priešui ir tą valstybę užimti.
Tai vat būtent tuo pagrindu yra reikalingi Rusijai tie ir istorijos iškraipimai, ir nepriklausomybės neigimas, ir tokie simboliai, va čia iš esmės turbūt geras žodis, tai yra simbolis. Petras Cvirka ne kaip netgi istorinis veikėjas, aš sakyčiau, kaip simbolis. Būtent šitoj kovoj prieš Lietuvos nepriklausomybę. Tai būtent tam Rusija ir naudoja va, visus šituos simbolius. Tai iš tiesų, ir vėlgi čia dar pratęsdamas tai, ką anksčiau sakiau, vėlgi labai tokia paprasta paralelė. Na, pavyzdžiui, jeigu mes galime nekreipti dėmesio į tai, ką Cvirka darė Sovietų Sąjungos naudai prieš Lietuvos okupaciją ir jau okupavus Lietuvą, tai savaime bent jau daliai visuomenės lyg tai tas pats yra, kad, pavyzdžiui, na, dabar koks nors Algirdas Paleckis vaikšto ten į kokius nors protestus ir jiems tai, nu, tai nieko, tai jisai lyg tai tarsi, na, jeigu jisai kažkuriuo tai aspektu yra kartu su mumis, tai čia nieko tokio, kad jisai tuo pačiu yra Rusijos šnipas. Tai va čia yra tos paralelės tikrai labai svarbios, o dezinformacijai irgi mums kartais atrodo, kad tai yra dabartinis Rusijos išradimas, tai tiek dezinformacija, tiek tas hybridinis karas, na jeigu pasižiūrėtumėm ten tą pačią, gerai, aš tikrai paliksiu istorikams istorinį nagrinėjimą, bet tuo aspektu, kaip aš nagrinėjau, jeigu pasižiūrėtumėm Lietuvos okupaciją 40 metais, tai yra klasikinė hybridinė operacija, nuo pradžios iki galo. Kuri, aišku, baigėsi jau tą karinę operaciją. Tai visa tai buvo ir tada. Ir jeigu mes Petrą Cvirką vertintume šios dienos kontekste, tai jisai, jau nekalbant apie visą tą kolaboravimą, kuris yra visiškai aiškus, jisai mažų mažiausiai, va, tai ką paskaitė Vidmantas Valiušaitis, tai yra Rusijos dezinformacijos įrankis. Na, Kiseliovas Lietuvoje. Kiseliovas, Solovjovas Lietuvoje. Va tokią paralelę mes tikrai galime išvesti. Dar toks aspektas yra, tai yra Cvirkos požiūris į tarnybą valstybėje ir kariuomenį. Žinoma, kad vengia karinės tarnybos, yra jam byla netgi užvesta, kad jisai. Tai čia toks vienas iš tokių mažų detalių, bet žiūrint iš šių laikų pilietinės visuomenės labai reikšmingų. Tai žmogus, kuris iš principo nesitapatino su Lietuva kaip valstybė, bet labai akivaizdžiai tapatino su Lietuva kaip liaudim, kuri puikiai gali derėti tokioj Tarybų sąjungoje ir Sovietų sąjungoje, kaip tada vadino. Tai manau, kad čia pilietinės visuomenės vertinimas turi būti, nes jeigu mes nevertinam tokių reiškinių, tai mes gal iš viso tada nebeturim gėrio ir blogio sąvokų, viską išplaunam ir tada, na, iš tikrųjų ir tampam tą liaudim. Galima dar aš pridursiu apie čia, ką kolega Marius pasakė apie hybridinį karą. Tai yra geras pavyzdys, yra ta Trečio fronto istorija. Trečio fronto istorija. Ir yra išleista Kazio Borotos raštai. Ir ten yra susirašinėjimas būtent iš to laikotarpio. Ir aiškiai matėsi operacijos. Reiškia, buvo žmonės, kurie buvo tiesiogiai, instrukcijas gaudavo iš Pozniakovo, iš Maskvos pasiuntinybės. Ir buvo žmonės, kurie buvo, nu, taip jie, tokie kairieji, simpatikai, bet jie nežinojo, dar, taip sakant, tų užkulisių, nežinojo, su ko turi reikalą. Na ir ten yra labai įdomus susirašinėjimas, kaip jie bandė įtraukti į savo orbitą Salomėją Nerį. Jam buvo ideologiškai svarbu, nesvarbu, talentas buvo antros eilės. Bet jie žinojo, kad tai yra gana, taip sakant, ryški katalikiško sparno rašytoja, poetė, kuri jau, taip sakant, sviruoja ir taip sakant, ieško prieplaukos galbūt. Tai ten yra Kazio Borotos, kuris, nu, toks, žinot, buvo bravūros, šiek tiek, reiškia, maišto, bet jis nebuvo komunistas. Boruta buvo, reiškia, socialistas toks, žinot, bet, o reiškia, yra laiškas Venslovos, rašo apie, kad saliutę mums reikia truks pliš patraukti į savo pusę, kad kokią porą prabašių apopleksiją užmuštų. O nes jiems įdomu buvo, reiškia,
kaip propagandinį dalyką. Ir iš tikrųjų, reiškia, yra toksai nuosmukis Salomėjos Nėries yra, kad jinai pereina į trečią frontą, jinai pradeda rašyti tokius, nu, majakovskiško tipo eilėrašius. Matrosui meta inkarą, ten, reiškia, perlūštantį ledą, trečias rinkinys, kur jin pasimeta, jinai nežino, kur papuolė, vadinasi, tarptų, nu. Tai vat, reiškia, tas ot hibridinio karo puikiausia iliustracija. Ir reiškia, jau kada jau Lietuvos, taip sakant, tarnybos išsiaiškino, reiškia, galus, nu tai penkto numerio trečio frontą uždarė. Vat. Ir tas paminklas, kuris čia stovi, tai be abejo yra pasakytas ne už Petro Cvirkos rašytojo talentą. Tai yra už politinius nuopelnus Maskvai. Už tavo Solovjovo, Kiseliovo įdirbį, kurį jis padarė, nes jam labai palengvino darbą. Labai palengvino darbą. Nu, tai jam pastatė paminklą. Ir dar neaišku, iš tikrųjų, kaip, taip sakant, jo ta pabaiga, reiškia, ir jo ta mirtis, ten irgi pilna visokių klaustukų, žodžiu, tai žodžiu, nu, kad vėl visokius, jeigu neaiškumas, galus, kaip sakant, į vandenį sumerkti, tai išleido ir knygą didelę su paveikslais, su aprašymais, ir paminklą pastatė, ir, taip sakant, užbaigė temą. Ir liko kaip simbolis tik iš šiol. Neveltui Povilas Žadeikis, o tai reiškia, yra 41 metų laiškas Antanui Smetonai, kuris rašo, sako, kaip jūs, sako, nepasipriešinot nei trupučio, sako, nors būt šauliai išėję į gatvę, į orą pašaudę prie ambasadų, kad girdėtų, kad būtų, kad, taip sakant, įžengė nei tokia, žinai, sako, dabar šitą faktą Sovietų Sąjunga naudos dešimtmečiais, naudos vokiečiai ir naudojo. Kaip įsivaizduot, jie įėjo į Lietuvą, jie skaitė, kad čia visas, taip sakant, sovietų priimti teisiniai aktai yra tinkami, mes juos pripažįstam. Ir iki šiol mes matom šitą naudoją ir mūsų priešinimui, ir taip sakant, žmonių klaidinimui, taip toliau. Tai pasekmės liko dešimtmečiams. Tai čia yra tas klausimas, apie ką mes ir kalbėjom, apie tai, kad ar valstybė suvokė, kad jinai turi tam tikras pareigas vykdyti tam tikrą teisingumą savo paties atžvilgių. Nes bijodami tam tikro vidinės sumaišties ir taip toliau, mes taip ir likom neįvertinę daug dalykų. Ir šitas paminklas Vilniaus centre, jisai kaip ir paminklas mūsų neveiksnumui. Kad tai čia ir daugiau tokių objektų buvo. Ir Aleksoto tiltas su sovietiniais herbais. Ir čia tie kariai prie Žaliojo tilto. Tai čiagi visi tie simboliai, kurie yra akivaizdžiai ideologiniai. Ir jeigu mes bijom su jais kovoti, ten bijodami triukšmo, susipriešinimo, nesukuriam procedūrų, kurios leistų tokius dalykus įveikti, nesukuriam institucijų, kurios turėtų tos dalykus kaip ir spręsti, tai mes demonstruojam savo silpnumą. Ir natūraliai aplinka vertina tokius ženklus ir daro reikalingas išvadas. Taip kaip vokiečiai ten ar rusai, reiškia, per antrą pasaulinį karą, nu, nelaikė mus labai rimtais veikėjais. Ypatingai vokiečiai, kurie būdami tokia nakariška tauta, iš principo ir vertina visus pagal tą patį vardiklį. Ar tai yra jėgos toje valstybėje, toje tautoje, ar nėra. Tai jokių būdų neskatinčiau šitokio ekstremizmo arba ten tokio, žinot, paminklų vertimo ūpui paėmus viršų, bet turi būti nu tokia normali tvarka. Ir ta normali tvarka, apsvaršius visus aspektus, priima tam tikrus sprendimus, kurie leidžia veikti. Nes mes dažnai dabar kažkokius, sprendžiant klausimus, improvizuojam. Ieškom, kas tas kraštinis, kuris priims sprendimą. Dažniausiai kokios nors kultūros paveldo komisijos, kurios, tiesą sakant, na, ten, nu, nelabai kaip ir turi tokių įgaliojimų tokiem dalykam spręsti. Tai čia yra mūsų silpnumo požymis, o iš tikrųjų tokius sprendimus turi priimti aukščiausia valdžia. Valdžia, vat žodis labai gražus lietuviškas, valdžia. Ar Seimas, ar vyriausybė, šiuo atveju vyriausybė sudaryta speciali komisija tokiam problemam spręsti, jinai ten gali pakviesti ekspertus, atsižvelgti visokius dalykus, priėmė nutarimus ir aukščiausi pareigūnai priėmė sprendimus. Tad visiems aišku, kas yra valdžia. O kada mes bijom priimti sprendimus, bijom, kad busim neišrinkti arba kad dar kas nors, tai mes tada demonstruojam silpnumą ir tada verti paniekos, taip kaip ir visais laikais buvo ir kaip visais laikais bus. Čia tik tai nereikėtų painioti dviejų dalykų. Tai yra pagrindinės dominuojančios erdvės, kurios yra labai esminės. Ir yra, sakykime, lokalios, susijusios su žmogaus gimimu, mirtimi, su paminklais ten kapinėse ir taip toliau. Tai čia reikia tos dalykus labai atskirti.
Nes aš visai manau, kad ir Klangių kaimas, ten, kur Petras Cvirka gimė ir ten ta sodyba, jinai ten gali puikiausiai veikti ir ten niekam jinai nekliūna. Bet kada sostiniai, važiuojant pro ambasadas, reiškia, arba bet kas, kas važiuoja Pylimo gatvę, tą viską mato, tai tada demonstruoja, kad mes vis dar esam po sovietinę valstybę ir kito vertimo būti neturėtų. Aš galbūt atsakysiu, kad žiūrovas ir apskritai žmonės, kurie mūsų visuomenėje dažnai yra susiskaidę ir už ir prieš ir pakankamai taip vertina istorinius faktus arba iš istorinės perspektyvos, kad jie suprastų, apie ką yra kalba, iš tiesų, apie ką mes kalbam. Mes kalbam ne tik apie Petrą Cvirką kaip kūrėją. Nes nuo tam tikrą prasme jisai buvo kūrėjas. Mes kalbam ne tik apie Petrą Cvirką, kuris kolaboravo su okupacinėms struktūrom, kuris iš esmės prisidėjo prie to, kad mūsų tautiečiai, mūsų Lietuvos piliečiai būtų vežami į Sibirą ir ten žūtų arba būtų luošinami. Bet aš taip pat žiūriu į Petrą Cvirką, nes tai yra istoriniai klausimai. Į tuos atsakyti gali tiek istorikai, tiek teisininkai. Mane iš tiesų labai apmaudžiai nuteikia psichologinis momentas. Petras Cvirka iš esmės yra okupacijos simbolis. Tai yra žmogus simbolizuojantis prievartą. Ir tai, kas čia yra, štai čia. Aš lyginu su tuo pačia situacija, kad štai mes paimam savo prievartautojo paveikslą ir pasikabinam jį, kad kiekvieną dieną matytume savo kambaryje. Sakome, jo, jisai geras buvo, arba jinai buvo gera kūrėja. Taip, jinai puikus menininkas ir puikiai menininkė. Tai kas, kad mane paprievartaudavo truputį? Nagus išlupdavo, akis išdurdavo. Nu, bet už tai buvo geras menininkas. Tai štai, ką mes turime čia, mes turime šitą simbolį, kuris iš principo rodo labai tokia psichologiškai, psichiškai sužalota visuomenės situacija būvį, kuris yra tikrai nesveikas. Mes turime imtis ir vieną kartą šią situaciją išspręsti. Na, negalime mes kabinti savo prievartautojo paveikslų ir kiekvieną dieną juo žiūrėti. Ypatingai šitoje vietoje, kuri iš esmės yra Vilniaus širdis ir sostinė, beje, Vilnius, tai yra tas pats simbolis mūsų valstybės, mūsų Lietuvos. Tai tikrai ne vieta. Mes galime šitą paminklą kaip simbolį tikrai surasti jam tinkamesnę vietą. Tai labai tiesus ir paprastas atsakymas yra, tai yra žmogus iš vien dirbęs su okupacinė valdžia, su okupantu. Kitaip sakant, žmogus, kuris padėjo, nes patys okupantai būtų labai sunkiai visuomenė okupavę, toks yra terminas užkariauti protus ir širdis. Tai vienas iš būdų yra eiti per menininkus, per kultūros veikėjus. Tai štai šitas žmogus iš esmės padėjo okupaciniai valdžiai. Aš noriu priminti, ką Sovietų Sąjunga iš esmės padarė. Jis okupavo mūsų valstybę ir okupavo pačiu žiauriausiu būdu, tremdama, žudydama, prievartaudama. Šitas žmogus kolaboravo, ta prasme, jis dirbo iš vien. Kitaip sakant, padėjo kariauti su priešui, su savo pačios, su tautos atstovai, su savo pačios su valstybės piliečiais, iš esmės su savo broliais ir seserimis. Jisai pardavė savo šalį, savo tautą, savo piliečius priešui, okupantui. Iš esmės klasikinė propaganda, kurią puikiai išnaudojo tiek nacistinė Trečiojo Reicho Vokietija, tiek puikiai išmoko ir Sovietų Sąjunga, ir represinės ypatingai Sovietų Sąjungos struktūros, kaip buvusi MGB, paskui NKVD, taip toliau GRU struktūros. Ir tai yra tasa, kas vyksta iki šio laiko, būtent pasinaudoti neva tai menu. Visi esame girdėję pasakymą, nepainiokime karo su politika. Arba nepainiokime karo su menu ir kultūra. Tai painioti nereikia. Bet aš noriu pasakyti, kad karas ne visada vyksta apkasuose. Šiais laikais, kaip ir prieš keliasdešimt metų, karas taip pat vyko ir informacinėje erdvėje, taip pat karas vyko žmonių protose ir žmonių širdyse. Be abejo, kad užkariauti žmogaus protą ir žmogaus širdis automato turbūt nelabai pavyks. Tu kaip tik iššauksi pasipriešinimą. Tačiau pasinaudodamas menu, prisidengdamas kultūrą, neva meno kūriniais, neva kažkokiais
įvykiais, kurie yra svarbus visuomeniai kultūrinė prasme, tačiau nešdamas paslėptą įsiūtą žinutę. O šiuo atveju tai yra labai aiškiai, žinote, ką aš jau prieš tai sakiau, tai yra prievartautojas, kuris staiga yra mūsų, na, vertinamas kaip tautos kūrėjas, kaip simbolis. Tai yra propagandos pradžiamokslis, kuris iš esmės puikiai veikia ir kas yra liūdniausia, na, šitas žmogus, kuris turbūt turėtų būti vertinamas kaip savo tautos išdavikas, yra seniai miręs. Tačiau jo skulptūra arba jo paminklas stovi čia ir jis dar vis tęsia savo darbą. Šitiek metų praėjo, o jo darbas tebevyksta. Tai yra tikrai liūdna situacija, kurią reikia greitai spręsti, o visuomeniai suprasti, kad na, tos diskusijos, kurios kartais gal ir iš nežinojimo vyksta, tai tik tai duoda naudą mūsų priešui, Kremliui. Tai yra iš esmės visuomenės skaldimas. Tai nėra na, paprasta, visiems suprantama galbūt diskusija apie tai, reikia ar nereikia turėti tokį paminklą, ar apskritai reikia ar nereikia vertinti kultūros veikėjus. Kalba juk ne apie tai. Kalba apie tai, kad ar normali sveika visuomenė gali sau leisti turėti prievartautojo simbolį vidury sostinės.